2018 m. rugpjūčio 15 d. Suvalkų krašte lankėsi Lietuvos Respublikos ministras pirmininkas Saulius Skvernelis. Vienybės klube jis susitiko su Lenkijos švietimo, kultūros įstaigų ir lietuviškų organizacijų atstovais. Premjero belaukiant pakalbinome Suvalko lietuvius Gražiną ir Alių Kliučinskus. Kokius savo lūkesčius išsakysite premjerui šiandien? Na, norėtume, kad Suvalkų mieste turėtume lietuvišką darželį, kad galėtume savo vaikus mokyti lietuvių kalbos ne tik namuose, bet ir kad kažkas pamokytų tos lietuvių kalbos, nes šiuo metu tenka leisti savo dukrą į lenkišką darželį, o namuose tai kalbame, kai grįžta namo. Aišku, būtų gerai turėti ir tokį kultūros centrą, kur galėtum dalyvauti įvairiuose renginiuose, kažkur išvažiuoti, pasirodyti, nes tos Suvalkus iš tikrųjų trūksta ir kol kas nėra. Ar norite, kad kultūrinėje veikloje dalyvautų jūsų vaikai, ar jūs ir patys žadate irgi ten aktyviai dalyvauti? Kuo labiausiai norėtum, nes aš esu kilęs iš Punsko krašto, ten dalyvavom visi lietuviškoje bendruomenėje, rengėm šokius, mokėmės lietuvių kalbą ir dabar gyvenam Suvalkose ir norėtųsi, kad mūsų vaikai taip pat puoselėtų lietuvių kalbą ir kad, kaip sako, vystytum tą visą lietuvių bendruomenę. Ko labiausiai norėtum dalyvauti ir šokiuose, ir gal padainuoti, nes tokie susibūrimai draugų būry labai yra smagus. Ir smagu praleisti tokį laiką, kad ir nors tą valandą po pietų susitikti ar vakare. Tai mes tik už tai, kad įsikurtų čia kultūros centras ir darželis, ir kad galėtum dalyvauti toj bendruomenės veikloje. Tuo labiau, kad Suvalkose dabar yra tiek jaunimo, kad tikrai yra, ir tikrai vakai susibūrėm, ar net mūsų tikrai susirenka nemaža grupė, ir yra galimybės paprastai Suvalkose. Suvalkai traukos centras, be abejo. Ar jūs truputėlį Seinams nepavydit? Na ir Seinam, ir Punsku greičiausiai. Kaip sako, kiekvienas kuria savo bendruomenės, vieni apsigyvena Seinuose, kiti Suvalkose, mes apsigyvenam Suvalkose. Nu ir paprastai mėgysim kažką, kaip sako, sukurt kažką Suvalkose, be jokio pavydo. Nu jo, ir turėsim kažką savo, kažkokią vietą, kur galėsim ateiti, švęsti įvairias šventes, kaip tai daroma yra Punske ir Seinuose. Manau, kad pavyks. Įkūrus tokį centrą Seinuose, Seinai labai išaugo, labai suaktyvėjo ir jų veikla ir pagyvėjo ir tapo tokia, sakyčiau, aukšto lygio. Aš manau, kad ir jums tai bus. Na, tikėkime, kad tai bus.